Trečiadienio vakarą Šiaurės Europos krepšinio lygoje pralaimėjimą vėl patyrė Alytaus Wolves komanda, kuris svečiuose 84-90 krito prieš Nezions Irony ekipą. Du ketvirčius kova vyko apylygiai, tačiau iniciatyvą Wolves labiau perėmė po ilgosios pertraukos. Eigirdo Žukausko ir Ado Juškevičiaus duetas leido Wolves įsiveržti į priekį. Visgi paskutiniojo kėlinio pabaigoje įvyko lūžis, po kurio alytiškai paleido žaidimą ir pergalę iš savo rankų. Alytaus Wolves gretose išsiskyrė Adas Juškevičius ir Eigirdas Žukauskas pelnė po 20 taškų. Achmadas Kavera surinko 16 taškų.